Gintautas Bidva gimė 1986 metais, birželio 22 dieną Plungėje. Čia 2005 metais baigė Senamiesčio vidurinę mokyklą. Dar besimokydamas mokykloje rado savo pašaukimą. Kurti skulptūras iš medžio, akmens, metalo, tad įstojo Vilniaus dailės akademijos Telšių fakultetą skulptūros specializaciją. Kartą pasirinkęs, nutarė šios specializacijos ir laikytis. Kitaip sakant, iš jo darbo ir duoną valgyti. Senam iš vidurinį mokyklo, jau kokio 8-9 klasį, su darbu mokytoju jakštu kažkam pradėjom pritobėškį su medžiu, su fanieruom, darbautis darbus daryti šiokius tokius. Paskui vitelis, iš vitėlių pin pradėjau. Nu, galiausia kažkaip sumašiau, kad žiūr tas medis mums vis toliau labiau pradėt pateikti. Įstoti Dailės akademiją Vilniaus į skulptūrą specializaciją. Tai nuvažiavus, aišku, sunkiai sekis, bet įstojau, nes gyvenim su tokia darbas, kad pasakyti, kada nesi jie to molį čiupinį įsakų, labai sunku ir. Bet ten pasimokius 4 metus, kažkaip labai viskas labai gražiai gavos ir palinkau visišką tapu į tompos ir netgi savo ateitį dabar gal kitokius į neapsijėjų. Gintautas Bidva polinkį liaudės meną perėmė iš senelio, kuris droždavo iš medžio, darydavo kubilus, dirbo kryždirbiu. Vaikystėje Gintautas dažnai matydavo senelį dirbantį, tačiau jei tada kas būtų pasakęs, kad jis pats imsi šio amato, greičiausiai būtų tuo nepatikėjęs. Viskas prasidėjo, gal ne pats netikėjau gyvenime. Užsiims tokias darbas, kad tau darys, mėginsiu bendrauti su medžiu, kažkur išgauti. Tai vis prasidėjo nuo to, kad bučielis, žinatėlis. Droždavo, kobilus darydavo, būdavo kryždirbys. Ir kad tu mažus vaksą, aišku, tėvą nuveždavo į kaimą. Pabūti, nu tai pas bučielį dirbdavos, mes dažnai pridirbdavo nam ten dyvų. Vat nuo to tikriausiai visai prasidėjai. Gintautas Bidva jau spėjo sudalyvauti daugelyje projektų, daugiausiai jose teko daryti skulptūras iš akmens. Skulptorius su šypsena prisimena, kaip kartu su būreliu kitų studentų kūrė akmens skulptūras. Dar ir šiandien kavinės HBH poilsio ir skulptūrų parke tebesipuikuoja Gintauto Bidvos sukurta skulptūra ilgai galvotų ir sugalvotų įmantrių pavadinimų po pernykščiais lapais. Į šią skulptūrą menininkas sudėjo savo širdį, mintis, svajas ir kūrybinį polėkį. Vis laik mums vasaras būdavo, kaip mums dėstojo sakydavo, jūs sakėt studentai, jūs sakėt, turit įpailsėti, į ton skulptūras didelį sukurti, bet, nu, tiek pasakyti, nenuėk apie darbą, kad kalė valonis vis, ne, nu, su meilį dirbi, su šypsena veidi. Tai vat, HBH aš dirbau iš tų žambas, nu, kad lyg čia nuovo, toks akmui, tokį ilgiaus. Kai buvo, bet mums buvo ta sąlyga pasakyta, kad jūs turit išsaugoti akmens autentiškumą, kad jūs negalite tuo akmens paimti, suniekinti, visišką supjaustyti, sak, nu, tu ar palikti natūralus akmau, bet su kažkokiu meniniu dalykiu, apbrūkšneliu, kad ras būti grina, kad turėjais būti. Tai aš sugalvojau padirbti 3 lapus, tokio akmenį šveisiesnį pasirinkau. Nu, iš anus ką padirbau, toks jokingesnis dalykas buvo, iš tikrųjų, man kas labiausiai sunku ir pavadinim sugalvoti. Nu, visi dėstos klaus, koks čia tas darbas, nu, sak, koks čia tas pavadinims tavo darbą. Nu, sakau, lengvės, man sakau, lengviau ir darbą padaryti, negu anam pavadinim sukurti. Nu, visi nu, kažką penam, galvoj, visi sako, rek, vat, visas blogybės, visus negeramus palikti kitį metam, pernykštėm, pasibaigus į metam atiduoti. Tai aš galvoju, vis, vat, kon aš gal studijus į karus nuklysdavau, pakvailiuodavau, kaip jam žmogus, tai galvoju, padarys po pernykščiais lapais. Ką viskon, vat, su tau veinu darbu, kas buvo netepa, kas gal biški tebu, tai vat, su tau darbu, galvoju, viskon ton paims, ir uždengs. Nu, tai gavusite po pernykščiais lapais. Dar studentavimo laikais, rinkdamasis diplominio darbo temą, jaunasis skulptorius Plungės vaikų namams padarė paukščius iš metalo. Va, nu, ko, vat, buvo sumastyma. Tokį, kad irgi turi vis laik matyti. Nu, čia, vat, analizuoji visą tų paukščiaus sandarą. Nu,
Tai taip, aš papiešti paukščiai ir išėjimu. Bet žinau, kad aš anu buvau prisikabėjęs visus kambarius, kaip sakon, kad iš Plungės kėlis esu nugimėjama savo diplominį darbą. Sijau su Plungė. O diplominį darbą dovana tu kažkokis tiek norėjus padirbti, kad dana šveistų gerumų šilumą. Gal ir tuos viltys suteiktų, tai gavau pasiūlymą padaryti Plungės vaikų namam skulptūras, paukščius. Tai vat ir derinamės, mastėm, šnekėjom, kas čia ką turėtų būti, kokie tie paukščiai, nes norėtų skaityti paprasti, va ką mažiai suprastų, kas ten ką ir. Tai buvo, nusprendžiau daryti origami stiliausiais, kad va ką pamastytų. Tai va, ten įgyvendinau, padirbau iš metalo visus, bet atrodo plastiškas tokis ir kad iš popieriaus išlaustytus, nes tas spalvą šveisi. Dar viena Gintauto Bidvos sukurta granito skulptūra – Katinas. Puošia Kretingos rajone Darbėnuose esanti bendrovės Žemaitijos granitas skulptūrų parką. Šiame parke savo rankų darbų skulptūras 2011 metais patupdė saujelį jaunų menininkų iš Telšių dailės fakulteto. Aš pasirinkau gyvūną. Žinojau iš karto į pavadėlimį, dėl ko tom darbą darbu, tai pasirinkau Katiną. Nes katinas toks laisvus ir visiškai gyvūns, o nu niekas nesukontroliuoja. Kur nor, kada nor, korean, tai va tokį, kad laisvės simbolį galvojo padarys. Nu, padirba mano, irgi šaunę gavus iš tikrųjų, vis patenkinti. Ir tebestau Darbėnus, ten nebuvau dar šias metas nuvažiais, bet tikriausiai, kad dar tebestau, nes visi kiek darbą padirbam, nu ir tas, kad torstų vietiniai, ten palikėjams turbūt. Baigus mokslus, reikėjo eiti dirbti. Tačiau skulptorius Gintautas Bidva, kaip pats sako, nenorėjo lenkti nugaros kitam, ta tapo pats savo šefu. Taip atsirado įmonė GB, siūlanti įsigyti ekologiškus medžio dirbinius, lėkštes, dubenis, suvenyrus, skulptūras ir kita. Tas darbas paleikti ne darbu, bet pomėgis. Tad ir du geriausi dalykai, kad kada myli darbą, tas darbas pats senas. Tau nebrėkai nereik per prievartį atmeilį tokį šilumą iš tų medį. Kvapstas pats, kai dirbtų įsijienį ažovlų kvepta ir toks bent jau malūnus jausmus. Jau pabėžkis, aišku, pradžiavas laikys sunkiai, nuo vienos lentelės pradėjau. O dabar kažkap jau įsivažiavau, pradėjau įsivažiuoti tam savo ritmėlį. Aišku, dar darau, vat, kas ir vienetinė gaminė praktiškai beveik visi. Nėra pritaikyti nei masinė gamyba, urmų, nes per daug gal ir tuos į to darbą įdėti reikia, į meilis vis tiek ir man pačiam patink vieną du tokis pat padirba, viskas, aš jau nurukėjus, nes man gal kaip jaunam žmogau tam padaryti dalyką daryti dešimt sykį labai greit atsibūsti, jau nebnori kažkui jau domintis grįžti pradėti. Tai va, šių pusmetų iki planą turėjau savo darbų, surinkti parodą tautų dailininkų, pas tautų dailininkų. Ir buvo pasirinkta tema kriauklių motyvą į lapą. Tai aš tom, ko norėjau, praktiškai beveik ir gyvendinau. Menininkas detaliai pasakoja, kaip vyksta jo kūrybinis procesas. Iš pradžių gimsta eskizas, paskui jo po daugelio matematinių skaičiavimų jis perkeliamas ant lentos, iš kurios bus gaminamas meno dirbinys. Atsisėdi vakarį, pavyzdžiui, naktį, pasipaiša kažko, jeigu reikia, aišku, nusilipda, bet lipdyba ir didesnius, tumbesnius, skultūrinius dalykus jau, bet šiaip, tokia skiziok, pasidirbi mažą, paskui žiūri, ką aptą medieną, nu, įprasidėt visokiausi, įmantrybės tada, skaičiavimą matematinę, kaip iš tuos paprastuos lintuos, išgimdyti tokius darbus, kitur jau dirbys kaip į trafaretą vieną tėnį tokį. Manus buvo ir nu tuos prasidėtų, paskiauti. Jau mąstymą reikti pirštą be galvojau, galvą gal neapgalvoti. Svarbu, rankas turi jausti, pirštelė, tu storius, tu splonomus, visko. Aišku, reik suprotų dirbti, jeigu ten pasiimsi, ko valdai daužysi, kaip kažko, tu greičiau sugadinsi medį, medžiagas visas, bet tu nieko nepasieksi. Prasideda viskas, nu tokios lintos.
Tada pasiimt, kuntų nori, nu, daleiskia, mes norėjom tris vyšnis. Va, tris vyšnis, kadangi šiauturams nusipiešęs, viskom tvarkinga, man labai didelį darbą nebijau. Aš atsivertu, pasidedu, nusipiešu, ir paleik toks. Piešinys ant lentos, katroniau pradėti žiūrėti. Pasiimė apsipjaunę nun, biešk su varna pasidarbaunį, kad palektų. Išpjauti, vat, paprastus kaladėlis, vat, tuoksis, aišku, pišinį istorų paleikti visą laiką, kad tu matytum, ką pansyri. Gintauto Badvios darbai ekologiški. Vietoj dažų jis naudoja ekologišką rapsų aliejų ir ištirpintą vašką. Pas mums yra 100% ekologija, visiškai ekologiška darba. Įvedu, kiekvieną, nedažaulą, turi išimti, kaug greičiau, kad išpjuoja bėžkį širdais išim, kad uns nesprogtų vis, nesusproginėtų. O tada su kaltelės ant manapėjų. Nes aš manau, kad mūsų dabartinės laikas, ta ekologiškai, man atrodo, vis tiek man ir linksmiau įsidėti tą rėlką, kur nėra chemijais, kur nors pridirbta, o jie ekologiški darbė nebūt. Paskiau gaunas jau tepat, kreukščiai. Na, išdružinėta visur turbūt daugmaž apie centimetrą mes juos palikėm. Geriau, kad būtų čia pusantrą centimetrą, nes dar reikia pašlifauti, sutvarkytamas visko ir tada jau darus pabaigti. Medis išdžiūn, toks darbs tau pas mums apie mėnesį laiko, visiškai mums išdžiūn, susitrauk. Ir tu, vat, kad matos nusipieši, vieną gaunas tu iki pat višnelį. Aišku, čia gal kitim pasakyti, kad tu taip lengva įstaigė viską man pridėrbis, tu taip paprastu keturiom linijom, bet tas ir ne vienu metu įdirbiaus dalykščiai. Kad aš pagalvoju, nu, kad aš pradėjau su medžios įimtas, buvau, kaip šiandien atsimenu, į pirmojį mūgį, kad važiavom su vien tautodailininku 2004 metas. Ir nu, tuo metu, nuo 2004, tuo amat nevipalėjom. Kaip sako, geriausiai mokinys esi pats, kiek nori dirbi per darbą ir išmoksti. Va čia bus kreuklį. Anai ir pradėta drožti, kad matot labai, va, čia jau ta pusbaigė išdrožti, o čia da visur reikinant tropinę, tropinę drožti. Ažaulėmis irgi. O čia ir mėginama buvo dirbti, jis ana bus dar ką pabaigt, čia būt vynaugio kekelį, lapelė du, ir spalva ir dedams ekologiškas rapsų aliejus. Kai išgautum spalvą, nes medis uns ir kad išlifauni balsus toks paliai, bet kad gautum ažaulą spalvą, tai dedams ekologiškas rapsų aliejų naudoji ir pačiam galutiniam atvejį nuėni pas bitininkų, nusiperki vašką, vašką išsilydą nuon, kada ir išsilydys vinti samasi, tada nam bubėškis skuduriuką ėmė ir su runkeliem vaškaunį, kol įtrinį vaškai medį. Ir mums paliai glotnus, visiškai švelnus. Nu, aš skaitau, kad čia ir taip, kad bent jau vonas supratim, šaunus dalys, kad ir viskas iš mūsų pačių Lietuvos. Rapsaugai, bitininką bitis už tas suneštų medų, vašką ir visur ką pasakyti. Ronkų darbs, jokių mašinų nėra. Tvarkinga. Darbui naudojami specialūs kaltai. Kaltai ir visokių rūšių iš tikrųjų ir nusmulkiausi likstombės, nuo ronkų vien tik tas. Ir pirmas dalyks, kad kiekvienas drožies, kad žina, jeigu ir buki kalta, sunas net nepradėk dirbti. Nu va, čia ir reikia padirbdavo kapčiakai ir tas bangės. Nu, aš kadangi su to įpratęs, ėmė šitas pumažo skaidrelį į kalinijai. Svarbiausiai neskubėti, pabėžki, švelnė. Aišku, daugelis skulptūrų pavyzdžiui naudo, galiam sakyti, metalinius plaktukus, bet aš tai stengus guminius tik tas visokių svorių turiu, nes tada kaltų ronkiant ilgą laiką. O jeigu su metalinės dedi,
Nu gal dar tik bieš pagreitį, bet ronkeno staigė nuėjant lauk. Medžio drožiniai gaminami iš įvairių rūšių medžių. Tačiau Gintauto Bidvos dažniausias pasirinkimas vis dėlto yra kietmedis. Ąžuolas, uosis, obelis, višne. Ąžuolas šiuo atveju favoritas. Nu, kitur žmogus pavyzdžiau. Mešką pijauną, nam laiką kokį šaką. Jums ton šaką esak su kurens. Va, žiūr, mums ta šaka kažką gražiai palinkus, aš anam pasijėmu. O dar visą laiką stengus taip, išsaugoj tu patį medžiaus. Kad ir yra šaka dėdelė, atrodo, gal be išpapausinai, gal ko. Ton šaką stengis te padirbti, kad gaminį tas medžiaus vienetiškoms išleiktų, kad nesikartuotų urminis daros, kaip sakyčiau. Bet kokį lentą pasijėmė ir čiukš, čiukš, tink. Ne kiekvienam darbau į tą savotišką šaką, a kituri trūkiams, da savo tokį gražesnį. Spalvą suteikams, labiau išryškintum patį darbą kitur, netgi taip galiu pasakyti. Paprasto belėnį šaknelį. Nu, aišku, ir visas papovus, žemina. Nu, žadysiu, kuriant sakau, tu nekuriant daug man geriau. Aš taip vis untakių galiam sakyti pasidėdų, kad jam kiekvieną dėjimą pronom praėti, pražiūrėti. Nu, dalyk pat gal nesugalvojau, bet sugalvojau, kad čia turbūt žvakidė. Išdirbta gražiai. Tai kiti darba, va tokie šaknis, medžio auglė. Vienas pas manis medis auglis stovi, jau kokie galiu pasakyti. Aštuon metą. Ir niekap neišdrįstu aš prie nu prikipti, nes nesu lyg pat galą visko sumais, ką priek sanau padirbti. Šiaip labiau man patinka, pats patinkamiaus medis ježaus. Aišku, nu ir ronks nusitepjaudas, paleik nuo tos rūkšties, bet ir... Dirbtų į tos kvaps, jėnį, tokį dvelkų rūkštelį. Aš gal kiti žmonės sakyti neperrašinu, bet aš visą laiką klausiu, dėl ko performing. Tai kas išradinėtų skvepalus, aš alka palų neišrundu. Aš visą laiką pasmergėl, kurie čia norėčiau pasikvepinti manas. Tai va, da priklausi nuo žmogaus, kad žmogus aten, sak, nu aš nenoriu iš to žal, man nesižiūr, man... Mon rekleipas, nu bet sakau, aš išleipas į nedarau, sakau, bet dėl ko juk tau lengviau, nu sakau, nu bet kas iš to, sakau, nu bet jums tas darbs neturi praktiškai galiam skaiti jokios vertys. Leipam ir minkšmėse, nu sunyk, sutrūny, o ažalus, jeigu jau mon, žinau, paliks, mono vakų vakam, ons ir tropnus mėdys ilgam laikau. Be skulptūrų menininkas labiausiai mėgsta kurti praktiškus daiktus, drožti iš medžio dubenis, lėkštes. Nors šie kuriami daiktai nėra didelės masės, norint juos sukurti reikia daug sveikatos ir kantrybės, originalių idėjų, kurių menininkas semės iš aplinkos, iš gamtos. Svarbiausia, kad kokia skulptūra, kokia bliūdėlė, ką padirbi. Svarbiausia, kad jis pats patenkins, nes tada, tai kaip galiam sakyti, savimėlį galvo tokį pabund. Aha. Jeigu pats darbo nesipatenkins, nu, kits nebūs patenkins. Jeigu sako, žmogus pats savis nemyli, nu, kaip sugebės aplink tam kiti mylėti, jeigu tu pats savis nemyli. Tai vat vis laik stengys po pirmu pats, kad detektų, pačiam tas darbas pateiktų, kom padirba, ir tada gali parodyti kitim. Čia sakau, vat vyram pasiimt, kad einu į pirtelę, kam lašinuką, gurkliuką, reišutuką. Nu, taip kažko pasiimtų, aš nekėjau ausis, kad kokį medį renkus, kad būtų dviejų spalvų. Posi rauda, posi šveisaus. Ir vis atrodo, kad žmogu gal paklaus, gal čia klijau, cirmo, kad medis turės dvi skirtingas spalvas iš karto, taip ryškis. Tai būtų renkys jums. O čia ir man pati suonų šeiminėlį. Čia jau visą šeiminėlį mažą. Labai džiaugiaus tas darbas, nes pateka pačia maniai. Ir čia su kelias autodalininkas gilinomės į tolmonų vieną darbą, jo ne vis pradėjai prieštaraujus. Nu, kiti, kas sako, negal tai apdirbti, gindi, kaip to dėrbis, sakau, dėl ko. Nes dažniausiai darbą dirbams mėdis iš ilgą mėdį turėti. O aš pamėginau paeksperimentauti, man tas eksperimentas visai pateka skersą mėdį. Kažką pidumiau atrodo tas vis mėdis taip, tas senukai. Čia delfinus plaukantis per jūrą. Taip,
Ot iš bangų čia delfins išėm. Ir gausis ims ir dirbs. Šerdis, ot kaip išė nausiaus dailė. Pipiriuką, paprikėlis. Eskizai gimsta galvoje, o medis turi daugybę unikalių savybių. Gintauto Bidvaus sukurti daiktai yra savotiškai išskirtiniai ir iškart pastebima ne fabriko gamybos. Menininkas stengiasi kurti bent po du egzempliorius, tačiau kad ir panašus, jie turi savitų skirtingų bruožų. Gintautas Bidva – menininkas turinti savitą braižą, jaunatviško polėkio, ambicijų ir idėjų padaryti pasaulį gražesnį, prisijaukinti gamtą ir paversti ją mūsų praktiškos kasdienybės dalimi. Noriu padaryti taip, kad tas mano pomėgis, nors pomėgis į mano darbus dabar galėjom skaityti, ir, bet, aišku, norėčiau medį surišti, da su dviejom, tokį veiną ir kažkas galvoj skulptūrą daryti, bet trys medžiaks vienam, kur atrodo nesuderinamas senos, tai vat būtų ažauls, akmau ir steklus.